Sveiki, su jumis sveikinasi Blender Lietuva ir šiandien sulaukiau klausimo, kaip eksportuoti vaizdo įrašą Blenderį. Pirmiausia, tai pasitikriname, kad visas vaizdo įrašas, kiek mums reikia, būtų pažymėtas. Man pavyzdžiui, reikia su PageUp perkelti į priekį ir pasirinkti pabaigą. Tai per Playback Set End Frame, tai man reikėjo pasirinkti, kad būtų 4 minutės, o ne pagal defaultą, nes tada viso vaizdo įrašo nesimatys. Ir dabar kaip išsaugoti tą vaizdo įrašą, tai tiesiog paspaudžiu render ir tada render animation, bet iš pat pradžių reiktų pasitikrinti, kur išsaugojam mes jį, tai yra output tempė, tai yra įsitrinantis aplankas, tai yra visur kaupiamos visokios šiukšlės, naršymo duomenys ir panašiai, tai mums reikia tiesiog paspausti aplanką ir pasirinkti, pavyzdžiui, videos. Ir accept, ir paskui home vaizdo įrašai, ir paskui render animation, ir palaukiam.